Mėlyjei, šiandien Beriso miestas iš tiesų banguoja lyg Nemunas. Banguoja mūsų vienybė ir tradicijomis, kultūrų įvairovė ir pakilia nuotaika. Čia susibūrė lietuviai iš viso pasaulio, o taip pat ir kitų tautų šokių kolektyvai. Kad ir kokiais laikais gyventume, tradicija išlieka, jei tik yra pasišventusių jos tesėjų. Nuoširdžiai sveikinu šio šventės organizatorius ir dalyvius, kurie savo asmeniniu pavyzdžiu kursto tradicijos liepsną. Ši šokių šventė yra svarbus reiškinys tiek Lietuvai, tiek Argentinai, tiek ir viso pasaulio lietuviams. Šventės reikšmė patvirtina ir tai, kad ji pripažinta Beriso miesto kultūriniu paveldu. Vadinasi, ji seniai prigijo Beriso kultūrinėme audinyje ir tapo neatskiriama jo dalimi. Ačiū visiems, kurie atveria savo širdis kitoms kultūroms ir drauge nepamiršta stiprinti savosios. Tegul šio šventės dvasia dar ilgai lydi mus kasdienybėje ir neleidžia pamiršti mums savo šaknų.